entertainers in the building. Yeah. All right, already the show goes on all night. Till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come to the show. Antrus metus vykstanti Adidas Summer Camp pasiekė finišo tiesėje. 40 laisvųjų agentų stovyklos pabaigoje ne tik sužaidė parodomasias rungtynes, bet ir dalyvavo buvusio Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vyriausiojo trenerio Kęstučio Kemzūros treniruotėje. 43 metų strategas stovyklos dalyvius gyrė dėl jų požiūrio į darbą vasaros metu. Žinote, yra visada gerai. Dabar, kad tas skautinimas vyksta vadinamas ar ne, stebėjimas, tai yra gerai pamatyti žaidėją visokiom sąlygom. Ne tik tai per varžybas, bet kaip jis elgiasi ant suolo, kaip jis elgiasi už aikštės ribų, kaip jis treniruojasi, kaip jis reaguoja į trenerio pastabas treniruotės metu. Tai aš manau, kad ir treneriams yra gerai pasižiūrėti į žaidėjus. Naujasis Nimburgo Chess treneris Kęstutis Kemzūra neabejoja, kad krepšininkai sudalyvavę tokioje stovykloje turi realius šansus būti pastebėtais komandos atstovų. Ne visi mūsų krepšinio klubai turi, sakysim, galimybės išlaikyti žaidėjus visą vasarą ir su jais darbuotis individualiai. Tai tokios stovyklos yra labai gerai. Aš manau, kad ne tik tai, kad jie pasirodo ir turi galimybę atvažiavę čia, jeigu taip galima išreikšti, pirkliai žiūri jos ir gali susirasti darbą, bet aš manau, kad tai jiems turi padėti ir tobulėjimo prasme. Mėnesį trukusi Adidas Summer Camp stovykla darbus tęs ir kitą vasarą.